Sveiki, šiandien norėtume pristatyti vieną populiariausių AB Litagra parduodamų traktorių New Holland T7165 modelį. Mūsų klientai jau spėjo įvertinti šį traktorių už patikimumą, galią ir kainos santykį. Dažniausiai šį traktorių renkasi vidutinio ir stambaus ūkio savininkai. Tai yra vardinės 150 arklio galių traktorius, sukomplektuotas su pusiau automatinė transmisija, 3 diapazonai po 6 pavaras į priekį, tai yra 18 pavarų į priekį ir 6 pavaros atgal. Traktoriuje įmontuotas Iveco 6,7 litro darbinio tūrio variklis. Traktorius sukomplektuotas su 100 mm skersmės galinės pakabos cilindrais, visais matomais prikabinimo kabliais, 3 hidraulinės prijungimų voštuvų poros, pneumatinių priekabos stabdžių sistema. Ką dar norėčiau paminėti apie šį traktorių? Informatyvus, lengvai valdomas priekinis skydelis. Erdvi, amortizuojanti kabina tikrai neleis pervargti po ilgų darbo valandų. Didžiausias traktoriaus greitis 40 km per valandą. Galinio keltuvo keliamoji galia 8,2 tonos. Pats pačio traktoriaus svoris 6,4 tonos. Priekinių ratų išmatavimai 5,40-65R28, galinių ratų išmatavimai 6,50-65R38. New Holland T7165. Patikimumas, galia, kaina ir nuo šiol su 3 metų garantija.